Sveikas. Ar kaip čia galiu pasakyti, gal jau net labas rytas labai. Tai mano kelionė prasideda. Vat. Baikas. Tikslas. Nežinau, ar jis bus įgyvendintas, bet tikslas yra toksai, kad Zizienai. Jūra. O ta jūra tai turėtų būti šventoji, nes renginys bus motociklinis. Jo, motociklinis renginys ar su dviračiu. Nu, bet ką padarysi, taip jau gavosi, taip viskas susidėsti. Ką po truputį aš judu. 6 valandos, jungsiu programėlę, pradėsiu mint. Visa kelionė susidarys, jeigu negerai skaičiau, tai 600 km. Plius minus. Jungsiu navigaciją kaip ir praeitą kelionę. Tik tai su šią kelionę bandysime mes su Šarūnu, nes Šarūnas kaip visada susitiksim su jau krokilukį, bandysime įveikti po 150 minimum kilometrų. Tai kaip mums seksis, papasakosiu. Dabar ką aš norėjau dar pasakyti, gal mažiau filmuosiu su dviračiu. Ką. Rodau aš čia, nes kaip važiuoju su dviračiu, labai kamera neapsaugo garso, tai tokie trukdžiai yra, tai kad jums būtų maloniau žiūrėti, tai daugiau gal tokius pasikalbėjimus ir tokius esminius niuansus. Ir stengsiuosi padaryti filmukus kiekvienos dienos vlogelį. Tai va, tie vlogeliai išeis jau aišku po mano kelionės, nes aš kompiuterio neimu, jau ir taip viską apsikrojau, sakė pranešė pirmadienį ir sekmadienį lietų. Tai va, įsidedam lietaus rūbus, palapinė viena, palapinė kita, Šarūnai paėmiau palapinę. Kaip grįšiu į vietą, tokio veiklavietę, kai rasim, tai bandysiu jam parodyti, ką pasėmiau, nes kelionės į dviračių esu žalias, visiškai žalias, tai mokinuosi. O laikas parodys, kad kažkas tuo gausis, gal kitais metais vien motociklais užsiimsim, nes kol nefilmavau, tai būdavo vien motocikliniai važiavimai, po vien mašinos ėjo, dabar nežinau, gal žygiai prasidės, vėl nežinau. Pasirenku šitą, kad prakaitą išgarintų, šorčiukus ir tepkis. Krepšyje esu įsidėjęs sportbatukus, kepurytę, šalmo neimsiu. Pamiršau apsikirpti, nepriėmė kirpėją. Yra akinukus, vieni akiniai skaidrus, kiti nuo saulės, kad nes praeitą kelionę patariau tokią klaidą, kad pasimu tik nuo saulės akinius, tai kaip lygo, nieko ten nesimatė. Tai šią kelionę dviejų tipų akiniai. Ką, let's beginning. Tu matai, kas čia darosi. O, vyruti. Žinok, labas. Rytas. Seniai laukai? Kokie 15 minučių. O, kur Šarūnas užlapęs. Aš sausas, tai viskas aišku. Žinok, jei čia būtų mano šita palapinė man, aha, tai jinai jau būtų buvus laukuosi. A ne, išmesta jau. Tiek pritrynė, ne? Taip, jinai mane nervavo. Tai gerai, kad čia jo. Tai aš galvojau, nu, daminsiu aš tuos kažkas liolio, kad tuvam. Bet... A, tu išmės? Ne, tai ne. Atsiprašau, žvaukimą. Nieko, tai aš dar čia periugavau, čia brezintą tą palikau, tai... Visi geriau žinau, pasistatyti gerai, bet svorio yra, tai...
Per daug pasviręs. Tai va, prasideda mūsų tripas. Šarūnas su nauju savo dviračiu. Kaip pastovi iš fūros, ne? Tradicijų nelaužo vyras. Tai čia, jeigu iš fūros, tai tiksliai 9 valandos, o kaip išlipęs iš jos. Daug reikia mums kilometrų šiandien, tai žodžiu mažiau filmuosiu, bet parodysiu, kaip viskas vyksta su šitais reikaliukis kelioniniams reikmėm, kaip sakau. Žodžiu, nenusišnekam, varom. Va, pirmas sustojimas, ne? Šarūno tempas geras. Pakolkas dar, paskui bus matyti. Mano tempas tai sumažės. Čia gal. Nežinau, čia ar dėsna, ar nedėsna, vis tiek mint reikia. Bet gal kaip nors. Reikia insijudyti, nes ilgai neminęs, tai dar ir raumenys užšalia. Dar ir sėdinė. Šita sėdinė geresnė, nežinau, praeita buvo ne tokia gera, bet. Manau, viskas tvarkosiu šitą sėdinę. Kaip ponai Šarūnai? Viskas gerai. Nelyginant su pirmo kelionė, ką? Sėdinė daug ką reiškia. Nusipirkti kitokią sėdinę. Daug maž pataikiau. O duostas jaučiasi toks spaudimukas, bet kad va skaudėt kaip praeitą kartą, kad jau ten šlambadą šokt reikia, taip ne, nėra. Dar būt galima važiuoti ir važiuoti po kolkas, kaip toliau bus matysi. Aš jam galvoju, kokį iššūkį padaryt, kad jam biškį kokio skausmo suteikus, nes jis labai gerai tai mino dabar. Tai man net ne faina. O aš jau čia galvojau, kad aš jau čia būsiu lyderis. Ne, vyrai, jisai lyderis. Tai vat ne, svarbiausia, kaip sakau, gera nuotaika, gera kompanija. Ir arba pasiek tikslą, arba nepasiek. Geriausia, kad pasiek, tai vat. Nu kaip, tikslas tikslu. Svarbiausia, emocijos kelionės. Geriausia dabar kaip. Svarbu, kaip tu dabar va jautiesi. Tas tokis ugnelė tokia, kol laiva yra. Tikslą pasieksi, paskui kažkaip namo žinai, kad va kelionė į pabaigą eina, kažkaip nežinau, man tai nuotaika nukrenta. O dabar va kažkaip žinau, kad dar toliau važiuosiu, o viskas po kol kas verda viduje, taip. Energijos yra, kaip toliau bus, kiek jos užteks, laikas ir kelionė parodys. Jo, bet šiltėja. Mhm. Klimatas šiltėja. Aš visas labėjo buvo. Šiltėja tikrai. Na, jei ką, tai sustosim, kur palisėt pavėsi, kaip jau labai sukaisi. Pasižiūriu, kas bus įsimaugę, šakiu įsimaugę bus galima. Va. Gerai, minam. Neminam, biškį ilsimės. Ta pati atkarpa, kaip ir sudėsnom. Šarūnas leido mane pirmą maišytis. O ką? Via Baltiką kertim? Kas čia? Kas tau nutikė? Aik tu. Kas tau nutikė? Geras. Su žiedu. Einam. Kas čia per žiedas? Nori vandenuko, ne? O. Galvojau turėti gyvūnėlį. Nu, bet čia viskas nutinka. Šito gerai, kad kamerą pasiėmiau, kaip tyčia. Norėdamas. Ponios ir ponai, noriu supažindyti su geležiniu žmogumi. Šarūnas. Nu. Neleido mano dviračio nulip. Nežinau, beveik 2 valandas ir kokie 35 kilometrus. Nelip, važiuok. Tai vat užpakalis. Jau cipaut pradėjo, o šitas, va, nieko, žvengia, va. Va. Kaip pasiteisit šitą? Nieko, būna kartu. Viškį persistengiu. Žmogus, ne, va, dabar ant užpakalio. Aš sakiau, kitą kartą, kai važiuosim, jokių ortlėbas tašių, nieko. Kuprinėjom pečių ir viską rankose laiko. Gana čia. Pasakau, 2 valandas minėjom be sustojimo. Nežinau, tai sakau, pasiliekam ir kitai dienai biškiai tikslo, nes sakau, žiūrovai lauks, kada viena serija, kita, o čia viską per vieną dieną, jau mes prie jūros. Tai va, ne, oras geras, gerai minasi, vėjo nėra. Šilta, šiaip šilta, ne? Šilta, jo, karšta. Jo, karšta. O, vandens nepasėmė, man paskutinį lašą atidavė.
Gerai, nes draugais reikia dalinti. Neturi vandens. O, rankšluosčių pasiėmęs? Jo, apsivadinti. Aš tai mažiuką rankšluosčių. Neturi vandens? Ne, neturiu. O, o, o. Bet kad jėjau. Blemba, man vandenį atidavė. Tai viskas varkoj. Čia kaip man su raktu. Žiūrėkit, papasakosiu tik jum. Niekam daugiau nei TikTokų neskelbsiu. Spyną nusipirkau, viskas tvarkoj. Užsirakinau, pasidėjau. O spėkit, kur raktą pasilikau. Taip, taip. Namuose ant stalo. Dviratis saugus mano. Nes mano raktas. Turi? O, rado vandenį. Na, tai tu biškį geriau darai nei aš. Voilà. Žiūrėkit, kiek minam. 5 valandas. 6 šiaip turėtų. 5, nu aš ten tada pražiopsau pusvalandį kokį. Iš viso 7-9, nu dada sėdėda tai virš 8-5 kilometrai. 8-5 kilos. 6 beveik, 8-6, beveik 400 metrų. Neblogai. Turi gertuvį, 2 gertuvį. Gerai. Matot, kas daro. Visuomis. Jurbarkas, 2 kilometrai. Jaunimėlis, mes kaip tik Jurbarke. Topinė vietelė, visada su Java čia stojam. Rezervuota. Šiaip tikslas buvo daminti iki Jurbarko ir truputėlį kažkur už Jurbarko nakvinės vietos ieškoti. Teisingai, ne? Kažką galvojam. Tai va, kadangi dabar mes su Šarūnu turim tokį planą chuliganą, mes kiti vyrukai. Šiandien, rytoj galvoti. Šiandien, jo, rytoj. Nu, kaip dievulės duos. Yra dabar 130 km lygiai, Šarūno truputėlį daugiau, 140 Šarūno. Tai reikalas tas, mes dabar turim 4 valandas, degalkėje užsiturbinam kažkiek tai kažko, tai ledų, aišku, vandens. Jo, vandenį būtinai. Baltos porą litrų. Ir bandysim darauti kažkiek kiek rausis, o kiek tas rausis, tai neaišku. Iki po to... Čia bus kažkas 8 valandą, ne? Reikia apsipirkti kažko vakarieniai. Ir žiūrėsim, kiek mums jėgų likė ar viską. Šarūnas taip tyliai visiems pasakė. 200. Nesupratau, ką tai reiškia 200. Bet, taip prasme, nežinau, ką tai reiškia tie 200. Tai va, greitis 200, nežinau, bet mano tai tiek nevažiuoja. Gal Šarūnas pasakys, ką tie 200 reiškia? Nu, tokia mintis į galvą atėjo. Jeigu tik tai sveikata leis pabandyti 200 km per dieną nuvažiuoti. Kaip gausis bus matyti, bet čia nėra tikslas. Paprasčiausia, gausis, nesigaus, ne. Nu tokio lengvo biškį pasistengimo reikėtų. Ir viskas. Aišku, nežinau kaip gausis, Giedrius uždraudė man paskutinius bėgius du jungt. Vieną. Uždraudė du bėgius jungti, tai... Nu... Žiūrės, kaip čia sveikatos. Nesinori persistengti šiandien, kad užtikti rytoj iki tiklo davažiu. Na va tiek. Nu, matysit, kaip čia gausis, ar tie bus du, ar užteks. Šiaip 150 buvo tikslas šiandien, tai mes tikrai įveiksim 150, bet nežinau, kaip čia gausis, bet einam dabar užkasim. O ar taip jūs pamatysit galutinį rezultatą, kiek mes įvažiavom. Tai palapinę kaip pasistatysim, parodysiu, kokius daiktus naudojam, Šarūnas. Prisidėjom vyrukai visko. Pjūklo, išgirdau iš jo, kad pjūklą turi. Aš ir turiu pjūklą. Ir daugiau neklausinėjau, ką turi. Nes
Žiūronų šį kartą nepasėmėm. Žiūronų nepasėmė, bet jau jei būtų pjūklus turim, tai reiškia miškui kapet. Tai va, aš turiu, tai ir jis degtukų turės, tai čia viskas aišku. Tai va, gerai, einam kažko užkas pažiūrėti viskas. Skanaus. Šarūnai, skanaus. Ačiū. Kavutė, vandenuko. Vandens tai daug hebrytė išeina, labai daug. Netikėjau, kad tiek daug vandens išės. Karšta vis dėlto. Aš jau viršėjau praeito kelionės dozę vandens. Dvigubai? Dvigubai daugiau. Nu karšta. Karšta, jo. Saulės svilinam, net odą traukis. Bet gerai, šiluma. Man patinka va toks kelias. Tuščias. Mašinų jau ilgai nematė mane. Jau, jo, o Šarūnas jau įsirengęs. Nu, kad iš viso, kad nedėjau, kad nu dabar va kažkaip jau iškibėdėmės, bet ir tai šlamas. Karšta, jaučiu kokie 24, 25. Daugiau gal. Daugiau. Nu, sakiau, pirksi termometrą. Telefoną va galiu pasižiūrėti. Tai telefonas nebebrodo tik. Normaliai, viskas normaliai, emocijos, nuotaika, blem, superinė, dar noriu dosimušti. Čia kaip alkoholikas, kuo daugiau, tai ir aš kuo daugiau. Ar tai tavo paskui... bus 200 km, ar taip ar tai? Ne, jei, kur... O tai kuo tau nebus? Dabar pas mane, aš jau pasakysiu. Mano tik nebus 200. Aš jau pasakysiu, kaip pasakysiu. Nu, ne 108. Nu tai gal nebus, nedaug trūksta. 40. 10 po 10, arba po 5. O paskui naktį kur. Apčiupom, žiūri kur palatės statys. Na matysim, žiūrėsim kaip čia, pagal situaciją. O, mašinytę sutiko. Aš jau ir taip galvojau, kad virš, ta prasme, Jurbarką pasiekus, man pilnos akis, nes ten pusiaukelė gaunasi. Bet kad čia ganėtinai neblogai minusi. Viskas, manau, puiku. Pasieksime tą šventąją. Kaip ir rytoj po pietų, ar taip ar taip. Kažkas. Ne, oras kitaip nepasakys. Nu arba taip, bet vis tiek rytoj pasieksim, tai tada vakarop ar kažką vis tiek. Vis tiek jau daugiau numynėm negu pusė. Tai viskas svarbu. Grožėkimės vaizdais. Pasirodo rezervę turi, kūnė. Turiu. Negaliu visko išvaistyti. Kadangi sukaitom labai smarkiai, tai eisim su Šarūnu nusimaudyti, ne Šarūnu? Jo, lemavas braukiu druskatysiu. Hebrytė dviejų nebus niekai. Pasirinkom švarų, gražų rytą vakarą, ir vakarą. Va, įsimaudytis čia. Jie bus. Čiotka. Jūra. Čia ta upė, upė jūra. Tai va, einam nusiprausim, apsiprausim, apsišluostom ir biškį toliau nuvažiuosim, pasistatysim palapkį. Vau, wow, rimtas reikaliukas. Nunėriau. Šarūnas ten ardo. Pamojuok, Šarūnai.
Tai va, tai gerai, gaivu. Tikrai gaivu. Ką, eisim ieškot blemba uodai kanda. Eisim ieškot vietos palapkėm. Ir žiūrėsim, nes jau tuoj ten pradės jau. Jau gan vėlu, daug minėm, ilgai minėm. Tai va. Bet gerai. Vandens reikėjo, tikrai reikėjo. Be vandenuko būt buvę. Ne kažką, nei miegotniką. Ką, įsimaudėm viską, radom va tokią vietelę. Čia maudėmės ten, čia netaip sraunu. Ir va, aišku, čia yra žmonių, bet nieko, gal išbūsim kaip nors. Ką, žiūrim, bičiuliai, ką turim. O turim mes... O, 107 beveik kilometrų. Nedaug trūko 10 metrų iki 107. Vat. Va, mūsų maršrutas. Įspūdinga, ne? O, vidutinis greitis. 12.02 vidutinis. Dvylėto kabis AVG, ne? Mhm. Maksimalus kam 6.3. Tai vat. Jo, žiūrės. Tai vat. Tikrai neblogas pasirodymas, o ne? Ką, bandome pakuotis, dėstytis palapinės, raišiotis dviračius ir kažką, gal jeigu dar bus netamsu, pabandysiu parodyti į mane inventoriaus, jei kažko. Gal kokį laužiuką susikursim. Laužą nenorim, sakymo žemės, kažkokį pigų gali. Taip jauta viskas. Na, žiūrėsim. Na, žinoju, kad ir uodai sega, nežinau, ar sugebėsiu padaryti daiktų apžvalgą. Šarūnas sakė, denuėjo biškį su reikaliukais. Sakė, tingės, labai mygo nori. O kas pas mane šitam pagrindiniam krepšy, tai nieko mandro nėra. Akinukai, raktai. O, dingęs raktelis. Turiu vis dėl to spinos raktą. Visi labai faina. Ištirpę snikeriai. Nieko nepadarysi. Tai va, įsimėsim redbuliukas, rankeną. Akinukai dviejų rūšių ir namo rakteliai. Čia arbatas nusipirkau šiandien. Bet šitoj skrinelėj, tai daugiausiai, jo, į TikToką keliamas turinys, bet kad labai čia internetas ne kažką. Tai va šitoj skrinelėj, tai va visas gėris, kas yra dėl filmavimo pasimtų. Tai va net neišpakuosiu, gal namus išpakuosiu. Tai pakrovėjai, powerbankai, SD kortelės, laidai įvairiausi, papildomos baterijos, perėjimai, vienas slotas iPhone'o, kitas slotas va čia su perechadnikais didelį, va, kitrimi, man atrodo, ir originalus Huawei'aus pakrovės. Nu, va čia powerbankas ir atsarginis telefonas. Jeigu kas ko, tai va šita mano skrinelė ganėtinai reikalinga. Tai va, jinai važiuoju visą laiką kartu su manim ir aš ją visą laiką nusimu nuo dviračių. Dabar ką toliau? Čia pamušaliukas, kad uždengti, kad nesušlaptų sėdinį. Kartais pakaitalioju dėl įdomumo, kad minkščiau būtų. Dabar noriu padėti ant stovo. Matysiu šiam. Negriūkit. Aha, manau, kad jūs nesilaikysit, jūs griūt vis tiek lenkia, o ne? O. Tai va, toliau ką? Ne, kas toliau? Tai aš jums iškart parodau va šitam krepšį mano rūbeliai. Jo, tai mano rūbelių kaip ir jums nereikia. Va čia aš turiu įsidėjęs kojinių, kur nereikėjo panaudoti šiandien. Čia yra miego krepšys, pirštinės, kurias naudojo, bet šiandien nenaudojo, nes šito rankos, mano medikamentai, čia atskirai papasakosiu, sąnariams, kas stiprinti,
Čia pastungelis, čia nuo skrandžio, nuo visko. Atsarginiai trusikai, kiek čia 3 vienetai. Batai. Dabar. Mėgmaišis, bet tik tai viena dalis, viršutinė. Aš iškart metu į ten. Ir vat, kas prideda daugiausiai komforto man mėgant, tai Husky savaime prisipučiamas kilimėlis. Žinokit, nepatikėsit, bet jeigu nerytis, tai gal kažkaip būčiau jo net neturėjęs. Jau kai nusipirkau, aš jį naudoju 3 metai ir antri. Nu, daiktų daiktas. Savaime prisipučia. Palieki keliom minutėm ir jis pats prisipučia. Truputėlį, aišku, dar burna dapučia, bet minimaliai ir redit jūs minkšta gulėt ant bet kokio, tu prasme, dirvožymį. Dabar dar norėčiau šiam parodyti šitam krepšį, kas gero yra. Šitam krepšį tai yra mano pusryčių krepšys. O kad jau jūs nesimatysit. Pusryčių krepšys, kaip sakau. Va. Maistienas. Džemperis, striukė, atsarginė, jeigu būtų šalta. Kamera būtinai pasijėmęs. Tai vat. Striukė. Maikė atsarginė. Kita maikė atsarginė. Vat. Duinėlė. Katiliukas. Balionėlis. O, užkrovė. Videoką. Tai vat. Termo rūbai. O, pasirodo, turiu triusikų. Galybė. Atsarginės pirštinės, maikė. Termo kelnės. Kojinės. Tualetinis, atsarginis, nes tualetinį ekstra atveju laikau iškarpti dviračių. Tik atsisegiai, kad būtų taip, bet čia yra atsarginis. O, nukritot, nieko tokio, nesusižaloja, tikiuosi. Tai vat, toliau, einam toliau, turiu vat tokių dėželių, rinkinį susidėjęs, čia yra remontui, tai kamerytės, montavimui, ailopai, montavimo mantiruotytės mažos, nedidelės, čia švara. Dantų šepetėlis, skustuvas, kvėpaliukai, va, galiu. O, kvėpėsim, mini. O, uodai. Muilas, dušo želė ir šampūnas. Tai va, čia švara sudėta mano. Rankšvos jį turiu. Ugnis. Ugnies reikmenys, tai žiptuvėlis, kuras, degtukai. Viskas. Ir tokis vat mano setupas. Getsol, vaikinai. Getsol. Gal nori stovyklavietę pasižiūrėti. Stovyklavietė. Šiandien vat štai tokia bus. Va, čia mano palapinė. Ten mano dviratukas. Čia Huskis, kai susidės. Susidės tie krepšiai, aš viską susidėsiu. Šarūnas su palapinė ateis į čia. Dviračius pasistatysim čia, vieną su kitu surakinsim. Dabar, kai yra daug raktą. Tai va. Ką? Šarūnas sakė, per daug pavargęs. Jei nebus pavargęs, tai parodys daiktus. O jei ne, tai viskas kaip mano užpakalis. Šiaip jo jaučiasi užpakalis. Pritrinta. Bet išgyvensiu, manau. Kiek liko iki tikslo? Manau, 10 minimo valandų. Manau. Tai šiandien minėjom ganėtinai stipriai. Tai 10 minimo valandų liko. Tai vat. Tokia vat tai diena buvo. Va, žiūrim, ką po nulis daro. Kaip po nulis sekasi. Neblogai, blema. Tik ten vaisinėri. Nu,
Čia vat pigios palapinės pliusai. Ne, o tai ką brangesnės nesinėrė taip? Ne, va su nėrė už kartu. Mano ranka neklauso šitą visai. Nesikėk, bet žiūrovai galvoja, kad tu nesikėk. Ai, kur mes, atsiprašau. Aš net ir ten tada irgi, kaip likom blemba YouTube'e klausau, toks įspūdis, kad keikiausi, o ten kur mes sakiau. Nieko, vaikam tegu nežiūri. Silpnų nervų žiūrovai bet, tegu. Bet nuskambėjo, tai taip blemba net fermata, kur mes iš tikrųjų. Jau, kad kur mes prilipo, nu, įdata. Vat, ponas. Ištrauk, aš padėsiu. Ne, tai išstums. Matai, nenori, nori pats išmokti. Jo, tai ką, kubukas jo gerai lekia. Tikrai. Super. Tiesiai šviesiai galiu pasakyti. Nu, oi, nu, degiu geruliškai. Šarūnai atsilaikyti yra sunku. Tikrai sunku. Kietai varo vyras. Šaunuolis. Ačiū. Tai vat, sakė. Nieko nesakė žodžiu, bet 200 km jam nedaug trūko, iki 200 man daugiau. Jis atvažiavo nuo Alytaus, aš nuo savo kaimuko. Tai man, mes susitikom, tai jisai 25 km, o man buvo, nu tai žodžiu, 11 km jis daugiau įvažiavo nei aš. Tai vat prie to skaičiaus pridedat 11 ir gausit Šarūno parodymus, tai jo. Ką gal, ką ne, jau labanak, hebrais, sakom, nes tu vis tiek daiktų jau nerodysi savo šiandien, rydienai paliksim. Rydienai paliksim Šarūno daiktus, kitai dienai, kad būtų įdomiau žiūrėti, o šiandien, ta prasme, šitam vlogelį šiandienos pamatėt mano daiktus, ką vežuosi, o rytoj tai vat pasikuisim, o po Šarūno tašiukus, tai va. Gerai, hebrytė, mes einam irgi gal kažką pavakaruot biškį, gal kažką užkast. Šarūnas baigė palapinę susidėt, tuoj va tems. Rytoj startuosim, nežinau dar kada, arba 7 arba 8 startuosim, nes 10 valandų minimo, tai pasitarsim su Šarūnu. Ir ką, ačiū, kad žiūrėjot, būtinai nepamirškit padėti laiko. Ir ką, iki kito vlogelio, su tavim buvo Gydrys ir... Šarūnas. Šarūnas, davai. Labanakt visiems.